Esi vienas tų žmonių, kurie mėgsta valandų valandas pliurpti apie tai, kas patinka. O ir nutiko taip, kad vienas mėgstamiausių dalykų yra kompiuteriniai žaidimai ir kas su jais susiję. Tai užsukite į Facebook grupę Žaidėjų balsas. Ten mūsų komanda dalinasi ne tik įvairiomis naujienomis, bet visada patarė iškilus problemoms. Bendruomenė vienyje jau beveik 3000 bendraminčių ir skaičius auga tiesiog valandomis. Nepaslaptis, čia galima nusipirkti ar parduoti. Žaidėjų balsas. Bendruomenė tikriems žaidimų balso bendraminčiams. Karšta. Ir visi laukia dabar tiesiog springsta nuo tų karščių, laukia 30 su viršum laipsnių, bėga prakaitas, bet aš jums norite išduosiu paslaptį, kodėl taip yra. Jūsų kompiuteris yra jungtas, jūs žaidžiate žaidimus arba mininat kriptovaliutą, ir ką daro jūsų kompiuteris? Jisai kaista. Roko fizikos pamoka 2021. O pirmiausia, norėjau pasakyti labas, bičiulis, sveikas atvykęs į Žaidimų balso kanalą, su jumis Rokas ir visa Žaidimų balso komanda, buvau pamiršęs savo vardą, galvoju, su jumis kas Rokas. Bet džiaugiuosi, kad prisijungi pas mus į naujienų laidą ir per atinačias 10 su biškučių minučių sužinos informacijos apie Assassin's Creed Infinity. Pašnekėsime apie naują žaidimą Deathloop, pakalbėsime apie The Last of Us ir Witcher serialus ir dar daug šūsnį kitų naujienų. Bet vienas įdomus dalykas tai, kad mes visai neseniai gavome slaptą produktą iš Corsair, apie kurį mes ir pakalbėsime visai netrukus, padarę apžvalgą ir įkėlę ją į Žaidimų balso YouTube kanalą. Negaliu išduoti, kas tai, bet yra labai, labai įdomus ir geras produktas. Sekite mūsų Žaidimų balso kanalą, pasubscribinkite, jeigu dar to nepadarėte, paspauskite varpelio ikonėlę tam, kad jūs sužinotumėte, kada mes įkeliame naujausius video. O bičiuliai, kaip be būtų, noriu pranešti tai, kad ateinančias 2 savaites dar nebus ketvirtadieniais Power Hit Radio laidų, kadangi Edgaras atostogauja, perkaitų nuo karščio, galbūt nežinau, bet kaip be būtų, teks pakentėti, palaukti, galų galę vasarą, vis tiek dauguma mūsų irgi kažkur tai išvažiuoja, keliauja, atostogauja. Ir dabar tik tai galiu pasakyti tiek, nusivalom, nusišluostam prakaitą, įsijungiam kondicionierius ir važiuojam! Visai neseniai visas pasaulis sulaukė Death Stranding Director's Cut anonso. Na, o per paskutinį State of Play renginį sužinojome, kadagi galėsime dar kartą pasinerti į Samo nuotykius. Netemsiu gumos ir pasakysiu iš karto. Rugsėjo 24 dieną. Įdomesnis klausimas yra, o kągi mes gausime? Verta pripažinti, kad atnaujinta žaidimo versija galės pasiūlyti tikrai daug naujo turinio. Apie viską iš eilės. Iš techninės pusės mes pagaliau gausime Native 4K 60 FPS režimą. Be to, taip pat bus laikomos DualSense pultelio funkcijos. Monstrai. Vos įžengus į pabaisų BTS teritoriją jaučiasi baisi gniuždanti atmosfera. O juk yra ir didesnių būtybių, kurias pamačius venose sustingsta kraujas. Tačiau jeigu jums viso to buvo per mažai, Hideo Kojima sugalvoja dar daugiau bjaurybių. Įvairiausių formų ir gabaritų greitesni ir lėtesni, baisus ir dar baisesni. Na, jūs supratot, naujų priešų tikrai bus. Judame prie kovų sistemos. Čia irgi sulauksime atnaujinimo. Nuo šiol Semas mokės daugiau smūgių ir spyrių. Tai reiškia, kad kovos, pavyzdžiui, su iš proto išėjusiais kurjeriais, taps dar įdomesnės ir įvairesnės. Be to, mūsų herojaus arsenalas taip pat pasipildys. Mes sulauksime daugiau ginklų. Pavyzdžiui, kaip jums šautuvas tazeris, o automatas su priedanga. Išbandyti savo ekipiruotę galima bus specialiuose treniruočių poligonuose. Įdomu bus ne tik kovoti, bet ir užsiimti žaidimo pagrindinę veiklą, pristatyti krovinius. Semas gaus daugiau prietaisų, katapultų, vežimėlių, robotų pagalbininkų, rampų, motociklų ir dar daug. Na ir netikėtai – lenktynės. Pasirinkite bolidą ir lėkite visų greičių finišo link. Tiesa, tai gan keistas sprendimas. Transporto judėjimas žaidime nėra labai patogus ir taisyklingas. Tačiau gali būti, kad kuriai šią problemą pataisys ir važinėjimas taps tikrų malonumu. Na ir vienas svarbiausių dalykų – ką jums pasiūlys Death Stranding Director's Cut? Naujos siužetinės misijos. Daugiau dialogų, daugiau istorijos, daugiau klausimų ir netikėtų atsakymų į juos. Kaip jau minėjau, žaidimas bus išleistas rugsėjo 24 dieną. Paprastos Director's Cut versijos kaina 50 eurų, na, o Digital Deluxe 60 eurų. Jeigu turite originalų žaidimą PS4 konsoliai, atsinaujinimas iki PS5 Director's Cut kainuos tik 10 eurų. Kol kas mėgojamės vasarą, na, o rugsėjai teks skipti į kurjerio darbą. Susitiksime ant kranto. State of Play pristatė mums dar vieną įdomų žaidimą.
žaidimą. Ginklai, sprogimai ir rock'n'rollas. Ką tik apibūdinau Deathloop. Tai yra studijos Arkane Studios gaminys. Iš šios kompanijos gavome puikiai žinomus Dishonored žaidimus ir eksperimentinį Prey. Skubu pranešti, kad praeitie studijos darbai atsispindi ir naujame PS5 ekskluzyve Deathloop. Vėliau suprasite kodėl. Tačiau prieš pradedant, svarbu įterpti remarką. Būsimas Arkane Studios projektas išties bus PS5 konsolių ekskluzyvų. Tačiau jį taip pat gaus ir pats žaidėjai. Na, o Xbox'eriai juo pasimėgauti galės lygiai po metų. Taigi State of Play renginio metu kuriai mums parodė 9 minutes ir žaidimo eigos. Kągi naujo mes sužinojome. Mūsų pagrindinis herojus – Coltas. Jis yra samdomas žudikas, kuris įstrigo laiko kilpoje. Po kiekvienos savo mirties jis ir vėl atsibunda salos paplūdimyje. Norint ištrūkti iš jų spastų, reikia surasti ir likviduoti 8 žmones. Tačiau ne viskas taip paprasta. Vienas iš jų turi tokias pat supergalės, kaip ir mūsų protagonistas. Ir lyg to betrūktų. Juliana taip pat trokšta mūsų mirties. Štai čia ir sustosime. Kaip ir išgirdote, Coltas turi supergalės. Šioje vietoje komanda iš Arkane Studios galvojo neilgai ir tiesiog kelis sugebėjimus iš Dishonored prilipdė prie Deathloop protagonisto. Pavyzdžiui, mūsų žudikas labai mėgsta blinką. Tai yra galia, kurią naudojo ir Corvo Atano su savo dukra Emily Caldwin. Tačiau pasakyti, kad tai yra blogai, tikrai negalima. Šis teleportas jau tapo studijos vizitinė kortelė ir tikrai praskaidrina žaidimo eigą. Tačiau pereikime prie to, ką dar pamatėme per parodytas 9 minutes. Coltas misijas vykdyti galės įvairiausiais būdais. Tačiau tyliai ar garsiai? Rinktis jums. Koreliacija su Dishonored žaidimais galima ir čia. Ten taip pat galima buvo žaidimą perėti arba kaip tylų žudikas, arba kaip bebaimis Rembo. Kiekvienas aštuntuko veikėjas yra unikalus ir turintis savo stilių. Jis supanti aplinka taip pat skiriasi nuo kitų ir mūsų herojų teks prisitaikyti prie visų sąlygų. Deathloop jau sugebėjo sudominti daugelį žaidėjų, belieka sulaukti sėkmingo išleidimo. O jis, primenu, bus rugsėjo 15 dieną. Be šių dviejų žaidimų per State of Play sulaukime ir kitų kiek smulkesnių anonsų. Apie viską trumpai ir aiškiai. Moss Book 2. Tai yra PlayStation VR žaidimas, kuris parodys mums dar vieną nuostabų peliuko kuilo nuotykį. Daugiau priešų, daugiau pasakiškų lokacijų ir daugiau veiksmo. Moss yra vienas iš geriausių PSVR projektų ir jo gerbėjai tikrai bus patenkinti antra dalimi. Deja, išleidimo data dar nėra žinoma. Sekantis žaidimas Arkadegedon, multiplayer šaudyklė, kurioje galima rasti daug įdomių bei linksmų režimų. Žaidimas primena Fall Guys, bet vyresniems žaidėjams. Projektas bus išleistas 2022 metais. Tribes of Midgard yra RPG tipo žaidimas, kuris nukels mus į vėjų ir jūros nuskalautą Skandinaviją. Projektas turi du režimus – istorijos ir išgyvenimo. Pirmajame mes galėsime patirti vikingo nuotykius. Herojaus tikslas – sustabdyti baisų į Ragnaroką pasaulio pabaigą. Na, antrajame režime turėsime stengtis išgyventi, statyti namus, gamintis įrankius, ginklus ir tyrinėti paslapčių kupinas žemes. Judame toliau prie Fist – Forge in Shadow Torch. Tai yra steampunk stilistikos platformeris, kuriame valdysime mechaniškai modifikuotą zuikį. Mūsų ups niūrus ir pavojingas pasaulis, kuriame turėsime aiškintis tiesą. Be gražios grafikos, kurie pradžiungins mus ir įdomiomis kovomis, bei kabinančią žaidimo stilistiką. Išleidimo data – rugsėjo 7 diena. Hunter's Arena Legends yra Battle Royale tipo žaidimas. Tačiau neskubėkite reikšti savo skepsio, tai yra neįprastas šio žanro atstovas. Hunter's Arena Battle Royale yra 30 žaidėjų Battle Royale projektas fantasy pasaulyje. Be kitų žaidėjų jame jūs galėsite susikauti su pavojingais įvairiausių mitologijų demonais. Na, tai padaryti jums padės ginklai ir magija. Naudotis galima ietimis, kardais, durklais, alebardomis ir dar labai didelių kiekių kitų šaltųjų ginklų. Na ir maloniausia dalis – žaidimas bus išleistas rugpjūčio 3 dieną. Ta pačią dieną jį gaus visi PS Plus narystės prenumeratoriai. Tiek PS4, tiek PS5 konsolės savininkai. Dar vienas pristatytas žaidimas – Sifu. Šiame trailerėje pamatėme tikrai nedaug. Tačiau, jeigu jums patinka daužytis klubuose, Sifu jums patiks. Žaidimas gali pasiūlyti įdomias kovas. Apie jį žinome tik tiek. O, ir dar vienas dalykas. Šis projektas bus išleistas 2022 metais. Sekantis žaidimas kiekviename pažadins tyrinėtojo ugnelę. Jet the Far Shore yra žaidimas, kuriame jūsų tikslas ištirti svetimą planetą. Keliausite miškais, dykumomis, vandenynais ir ledynais. Sutiksite planetos gyventojus ir augaliją. Žaidimas tikrai nėra AAA tipo projektas, tačiau užkabinti tikrai gali. Jet the Far Shore bus išleistas 2021 metais. Sekantis anonsas pradžiugins visus anime gerbėjus. Sulauksime Demon Slayer
Kimetsu no Yaiba – The Hinokami Chronicles. Šiame žaidime pergyvensime visus anime serialo įvykius ir sutiksime visus mylimus personažus. Tanjiro Kamado, Nezuko Kamado, Inosuke Hashibira ir dar daug daug kitų. Demonų čia taip pat bus ir jie bus labai įvairūs. Kiekvienam teks taikyti atskirą taktiką. Demon Slayer gerbėjams – šventė, na kitiems – puiki proga įžengti į anime pasaulį. Žaidimas bus išleistas šių metų spalio 15 dieną. Sekantis žaidimas vis dar išlaiko mus azijietiškoje tematikoje, kuriai pristatė Judgment žaidimo antrą dalį. Last Judgment leis mums pasinerti į neįtikėtiną istoriją Yakuza žaidimų serijos visatoje. Išleidimas rugsėjo 24 dieną. Štai tiek sulaukime iš naujausios State of Play. Keli dideli anonsai ir keletas indie projektų. Visai neblogai, Sony. 2017 metais išėjęs Assassin's Creed kardinaliai pakeitė serijos kryptį. Panašu, kad tylių žudikų frančizė ir vėl sulauks esminių pokyčių. Na, bet kokių? Visų pirma, būsimas Assassin's Creed žaidimas gaus pavadinimą Assassin's Creed Infinity ir taps game servisu. Panašiai kaip Destiny arba pačios Ubisoft kurta The Division dilogija. Tai reiškia, kad projektas bus išleistas, o žaidėjai ilgą laiką gaus vis naujus DLC ir atnaujinimus. Sekantis svarbus aspektas – multiplayer režimas. Neaišku, kaip ir kokiu principu jis veiks, bet jis tikrai bus. Dar vienas Infinity ypatumas – settingas. Pasaulio žaidime bus sudarytas iš įvairiausių epochų ir laikotarpių. Be to sutiksime ir veikėjus iš ankstesnių franšizės projektų. Manau, Ezio išvysti norėtumėte visi. Taip pat verta užsiminti ir apie žaidimo gamybą. Ties projektu dirba nemažai industrijos veteranų. Pavyzdžiui, Clint Hawking, kuris prisidėjo prie Splinter Cell Chaos Theory, Far Cry 2 ir neseniai išėjusio Watch Dogs Legion. Tačiau yra ir kiek liūdna žinia. Assassin's Creed Infinity bus išleistas ne anksčiau 2024 metų. Ar pavyks studijai Ubisoft sukurti garbingą žaidimą ir nekristi veidu į balą, parodys tik laikas. Nu, o mes tikimės, kad kompanija lydės sėkmė. Neseniai sulaukime The Lord of the Rings Gollum gameplay filmuko. Apžvelkime, kągi naujo mes pamatėme ir sužinojome. Žaidime valdysime kultinį Tolkieno sukurtą personažą Gollumą, kuriai turėjo sudėtingą užduotį – sukurti įdomų ir kabinantį gameplay praktiškai be kovų. Ir matomai jiems pavyko. Naujasis Lord of the Rings projektas Stealth Action Adventure tipo žaidimas. Tai reiškia, kad Gollumas turės judėti tyliai. Gollumas įvaldys parkūro elementus ir keliaus per įdomias ir įvairias lokacijas. Veikėjas sieks vieno – žiedo. Ši brangenybė yra jo maistas, vanduo, svajonės ir sapnai. Dėl kerinčio blizgučių jis pasiruošęs apkeliauti visas viduržemio žemės ir netgi žengti į patį Mordorą. Žaidime sutiksime ir daugelį ikoniškų personažų iš knygų ir filmų sagos. Pavyzdžiui, elfų karalių Thranduilą ir legendinį burtininką Gandalfą. Žaidimas žada tapti tikrą dovaną fanams ir puikiu atradimu visai žaidimų industrijai. Išleidimo data yra numatyta 2022 metams. Kinematografų industrija mėgsta retkarčiais pasisemti idėjų iš žaidimų ir kai kuriuos iš jų ekranizuoti. Vienas iš artimiausių tokių projektų – The Last of Us serialas. Jau žinome serialo aktorius, režisierius ir kai kuriuos kitus komandos narius. Nu, neseniai sužinojome ir pirmo sezono trukmę. Nei daug, nei mažai – 10 serijų. Apie tai papasakojo serialo scenaristas Craig Mazin. Taip pat rašytojas atskleidė, kad ties The Last of Us ekranizacija dirba 5 režisieriai. Iš karto kyla klausimas – ar jie sugebės susitarti tarpusavyje ir sukurti vientisą paveikslą? Tikėkime, kad taip. Nu, dabar judėkime prie kitos franšizės. State of Play nėra vienintelis renginys, kurį neseniai žiūrėjome. Netflix ir CD Projekt Red surengė WitcherCon renginį, skirtą visiems Witcher visatos fanams. Yra dvi puikios naujienos. Pradėkime nuo serialo. Legendinis baltasis vilkas į mūsų ekranus sugrįž gruodžio 17 dieną. Antrasis sezonas koncentruosis ties Geraldo ir Siri nuotykiais ir plačiau papasakos jų istoriją. Jau yra žinoma, kad pateksime į raganių tvirtovę – Kaer Morhena. Prie to pačio Netflix supažindins mus ir su kitais Witcheriais. Be to, projekto vadovė Lauren Hissrich anksčiau buvo pažadėjusi, kad naujame sezone išvysime daugiau kovų scenų, o siužetas bus labiau struktūrizuotas, bus atsisakyta kelių laiko linijų idėjos. Ar šie žodžiai pasitvirtins? Pamatysime gruodį. Nu, jeigu laukti labai nenorite, galima užsiimti kitų serialų. Tiksliau, anime serialu Witcher visatoje. Va čia tai posakis, ar ne? Witcher Nightmare of the Wolf parodys mums Vesemiro jaunus metus ir plačiau papasakos šio personažo istoriją. Primenu, kad iš Vesemiro jaunatvės žinome tik tai, kad senis nešiojo juokingas skrybėlės. Jeigu jūs suprantate apie ką aš. Anime bus išleistas visai greitai, rugpjūčio 23 dieną. Nu, o dabar prie mūsų gamerių reikalų. Witcher 3 Wild Hunt Complete Edition bus išleistas šiais metais. Taip, taip. Bus puiki proga perėti šį šedevrą dar kartą. Next Gen versijoje galėsime mėgautis atnaujintomis grafikomis bei stabiliu FPS skaičiumi. Be to sulauksime keleto DLC iš Netflix'o serialo. Pavyzdžiui, jau yra žinoma, kad žaidimo Geraldas galės nešioti Henry Cavill'o raganių šarvus, kuriuos matėme seriale. Be to yra dar vienas
vienas malonus dalykėlis. Next Gen atnaujinimą nemokamai gaus visi originalios versijos savininkai. Po Witcher Con renginio patenkinti liko visi. Dabar belieka laukti. Visai greitai Baltojo Vilko nuotykius patirsime dar kartą. Na, ir viena puiki naujiena. Šį kartą visiems greičio, mašinų ir adrenalino mylėtojams. Sugrįžta Test Drive Unlimited serija. Mes sulaukime naujo šios frančizės žaidimo trailerio. Projekto pavadinimas Test Drive Unlimited Solar Crown. Žinome nedaug, tačiau šiek tiek informacijos visgi yra. Visas veiksmas vyks Honkongo saloje, kuri buvo atkurta vienas prie vieno. Gatvės paskendusios naktyje, mašinų lempos ir greitis. Didelis greitis. Visą tai pamatysime žaidime 2022 metų rugsėjo 22 dieną. Pastebėjome, jog pasigedote vienos rubrikos – tai akcijos. Specialiai kurį laiką ši laidos dalis buvo dingusi, norint pažiūrėti ar pasigėsti, ir ar jį reikalinga. Pasirodo, reikalinga. Tad važiuojam. Topo centras suintensyvino veiklą ties dalinuosi.lt veikla, kur galima už nedidelę sumą pinigų įsinuomoti įvairiausius daiktus. Čia mums aktualu konsolės. PS5 paros kaina 12 eurų, Xbox Series X 10 eurų. Galit prigriebti ir projektorių už 14 eurų ir smagiai praleisti savaitgalį. Gameroom.lt ir toliau vyksta Verta Gear gamerių kėdžių išpardavimas. Kainos kritusios net iki 70 eurų. Ieškote PlayStation 5. Ausinių Sony Pulse 3D. Tai nuostabią kainą siūlo Novastar.lt. Tik 99,99. Tai ko ne 30 eurų pigiau nei kitose parduotuvėse. PSX.lt parduotuvėje vyksta sporto žaidimų išpardavimas. Nors didžioji dalis yra mažai verti dėmesio, bet pasiknaisius įmanoma rasti gerų dalykėlių. Pavyzdžiui, senų sporto žaidimų Steelbook. Baituka siūlo kiek pigiau įsigyti Red Dead Redemption 2 žaidimą. Kaina krito iki kiek mažiau nei 25 eurų. Ir pabaigai matosi kainų sumažėjimas vaizdo kortų sferoje. RTX 3070 Ti jau galima nusipirkti už 1050 eurų. Jei tinka MSI Ventus versija, tai kaina ne 1000 nesiekia. RTX 3060 kainos krito iki 670 eurų. Daugiau galite rasti kainos.lt puslapyje. Tai tiek šiandienai akcijų. Ačiū, kad palaikote mūsų naujas iniciatyvas. Štai ir visos naujienos, kuriomis norėjome pasidalinti su jumis. Išties ilgesnė laida negu įprastai, bet tikiuosi, kad ji jums patiko. Jeigu patiko, smashinkit tą like buttoną, nes jisai mums tikrai reiškia labai daug. Jeigu jūs paspausite jį, mes žinosime, kad jums turinys šis patinka ir mes norėsime stengtis dar labiau dėl jūsų. Kaip bebūtų, praeitos savaitės prizą žaidimų balso marškinėlius laimė šis mūsų komentatorius, kuris paliko laimingą komentarą. Sveikinam tave, susisieks su mumis per vieną savaitę ir atsiimk šį išsvajotą savo prizą, kurie yra žaidimų balso marškinėliai iš mūsų ilgamečių partnerių dedam.lt. Ir taip pat naujas prizas šią savaitę iš dedam.lt taip pat žaidimų balso kepuraitė. Gaila, ne dabar neturiu pademonstruoti ir užsidėti jos, bet gal Aistė pukšt, uždėjo kažkokią kepurę. Nežinau, žaidimų balso ar kažkokią. Jeigu norite laimėti šį prizą, jūs tiesiog turite palikti komentarą po šiuo video susijusiu su šių naujienų tema. Jeigu parašysite kažką, tai galbūt apie patikusią naujieną, apie nepatikusią naujieną, galbūt kažkokį turite pasiūlymą mūsų kanalui, galbūt norite pasakyti man kažkokį tai patarimą, komplimentą gal, arba kaip tik kokį nors piktą neigiamą žodį, kad tas rokas ten nusišneka. Bet kokie jūsų komentarai yra tikrai vertinami ir mes juos tikrai perskaitome, visus be išimties perskaitom, į didžią dalį jūs stengiamės atsakyti. Taigi, ačiū dar kartelį, kad buvote, su jumis buvo Rokas, visa žaidimų balso komanda, dėkojame jums, kad esate su mumis ir mes pasimatysime kada? Kitą savaitę. Dariau sakyti vėl, su jumis buvo Rokas, ate bičiuliai!